Rytukas. Vienu žodžiu, vakar visą dieną lyjo. Tus lyja, einam pavalgyti, nes nieko mes nedarom. Tai nieko. Nieko ne... nesigavo nufilmuot, nes netyčia po to viską ištryniau. Tai, ką mes vakar nuveikėm, tai... pabuvom prie įlankos ten tokios. Geras, ne? Tokia gražuolė. Mūsų namukas, va tas. Čia toks vaizdelis. Po to pasivaikščiom palei kalnus. Tokį įdomų tripą pasidarėm ten per džiunglės, ne džiunglės tokios. Labai stebėjomės kainomis, labai didelis kainos. Paklausim, kodėl čia tokios didelis kainos, nes tarkim batonas 2 eurai 40, dešrelės 5, dešrelės ar 6, 3, 2, 4. Kas ten dar buvo? Vienu žodžiu, nu, daug kas ten pabrangė. Ai, va, traškučiai, tarkim, traškučiai su pienu, jeigu gerti 5 eurai net. Pff, what the fuck, kosmosas kažkoks. Tai pasiklausim. Pas vietinius, tai sakė, čia kai šitas karas prasidėjo, tai užkylo kainos labai, labai stipriai. Po 5% viskas į viršų kylo. O aliejus pas jos, tai iš viso, kad 200% užkylo. Tai va, tokie reikalai. Varysim šiandien maudytis, šiandien geras oras, nes vakar visą dieną lyjo, praktiškai tik į vakarą išlindom, pavalgiam. Ir va, varysim flamingų gaudyti. Yra ten toks ežeras, kur renkasi, nu kaip renkasi, atskrenda, suskrenda visi flamingai, labai daug. Nuo gegužės mėnesio prasideda jų sezonas, tai vat kaip tik gegužės 3 diena eisim. Varysim šiandien su autobusiuku, prasivažiuosim, ten nėra toli. Tai va, pasižiūrėsim, kaip ten kas. Ką tu, kaip tu, jauties? Iš pat ryto. Gopnik style, laukiam autobuso. Galbūt netgi tokio. Dabar 9.30 turi atvažiuot. Žiūrėsim, bet pas mus tokius nuotaikus, kad gali jis ir net važiuot kažkodėl. Taip atrodo. Pramazinom autobusą savo turbūt. Tai nusprendėm eiti mašiną išsinamos. Nu ką, išsinuojom mašiniuką. Labą dieną. Autobusai netvarė, tai susidarėm savo autobusą.
labai labai gražu. Tiesiog užbūrenčiai gražu. Judam dabar link aukščiausio taško šioje vietoje. Ten turėtų irgi atsivert gražus vaizdas. Pasižiūrėsim. Visi iki to darėjau? Iki ko? Kryžios? Nežinau, ne, man ten. Čia dar toliau turi būti. Vaik tu savo. Kosmonautika kažkokia. Gerai, gerai. Labai gražu, vieno negaliu net apsakyti. Vlog. We can make a vlog now. This is Corfu. Amazing. Ten kažkur lietuvės yra toj van vietoj. Romanas įsikioja jas. Ir negali pavyti jų niekaip. Nuliūdės. Bet nieko tokio. Čia labai gražu. Sako, kaip jūs ten papuolė, aš irgi ten noriu pas jas. Tik panas pamatė ir iškart bėga iš kalo. So fucking amazing. Sėdim graikiai, ne, ant kalno. Čipsus valgom saulučių. Nu, aš tai va, tokį valgau dalyką. Nu, susinukai. Graikiškas penis vadinis. Jo. Būtent. Vienu žodžiu, nesinori niekur važiuoti, tiesiog va taip sėdėti ir žiūrėti. Žmonės dirba. Na ką, dabar judėsim link labai gražios vietos. Ir ten bus daug maudinių ir ten pasiliksim truputį ilgiau. Radom kažkokį takelį. Neaišku, kur jisai veda. Tai mes išsiaiškinsim. Lema, čia krūmokšniai visokie. Eik, tu savo, aš net nenoriu eit. Čia eit. Kažkokia vietelė. O čia ją pačiu galima jėti. Wow. Baisu. Eik tu savo, kur mes čia išėjom. What the fuck. What the fuck. Oh my god. Čia kaip strėmnai. What the fuck is this? Čia strėmnai, labai strėmnai, bet pažiūrėk. Net nenori eit prie kranto. Mok. Netikėtai radom vietelę, kur čia visi turistai eina į vietą, o mes į krūmus nuėjom ir radom geriausią vaizdą, man atrodo, ever. Geriausią, sako, vaizdą. Bet čia prie krašto taip prieiti, tai labai, taip, žinai, nelabai, labai strėmnai. Bet čia krūmai va nesimatė. Sakyti labai daug apleistų pastatų yra. Čia dar vienas iš jų. O, čia kažkas gerai gyveno.
Amazing place. Не говорю, что пошлаки там кек офигенный. Вот так машину поставим. Очень много людей. Теперь эйсим посмотреть легендарный вайзд. И тогда юдесим маудитись. Если повикс как-то, может, и насилясим там в апачу. Каким будем? Вот там, может, можно даже лестись. Вот там. Вот там. Не, ты варим спрочу тенай, ты legendary view. Ну-ка, ту. Нико не шлика карштых. Gerai, oras pasikeitė. Buvo ryte šalta, dabar jau pakankamai labai karšta, maudytis tikrai galima. Jo, paėmėm vadalaskę, kaip sakoma. Ir va ten irgi, man atrodo, geras paplūdimis turėtų būti. Sveiki, čia nudistų turas. Papasakot, kur mes einam, kas dabar mes bus. Mes tau pavlaikį ir deginam visai dami iki jūros. O, labai geras lifehackas, kaip sakoma. O visi kiti gaišto laiko, mes jį taupom. Teisingai. Laikas pinigai. Laikas pinigai. Vėlai. Aš ateisiu iki jūros, būsiu įdegęs, nusimaudysiu ir galėsiu eiti namo. O kažkas dar ateis, maudysis ir dar deginsis specialiai. Tai čia visiškai waste time and money. Taip. Ir kol jie deginsis, aš jau uždirbinėsiu pinigus. Geras. Planas. Kažkoks vaizdas man atsivyra, man atrodo. Oh my goodness. What the... Hell is going on. Labadiena, labadiena, įjungiam tiesioginę transliaciją. Tuoj išlysim į kažkokį mini paplūdimiuką tokį. Ai, nu čia toks. Aš irgi turiu. Уф, отсергий. Лучше. Там то левый гармой. Куда ты пройти? Ну там, при там, при вирш. Эй. Прям ты? Go. Let's go. Ням-ням-ням. Ну-ка, варом. Ну, это по-моему, не смею занять, опляли. Ой, шалта с вандо. Шалта с вандо. А что нормально, жно? Это нормально. Что? Няша. Няша. Ка? Гарос. Чисто гриндис. Окмо. Окмо. Вот так спать. Шалта. Тебе так попробовал. Ты кацайки, блин.
Ką pakliuo. Нет, вода будет такой. Липом еще? Да, лип. А что, если молодец, если шалта лоба? Я шалта с водой лоба делал. Там шельтесный был. Да. Ну, по-честному, как что после шлепима. Сынок. Ну? Привет. Что, фильмуем, не? Да. Ну, давай. Вот. Погнал. Давай, бомба. Раком, пацанги слиды тут его. Поим камера. Верди? Я снимал. Там фильмой, да, мне тоже. Как ты чулипой? Там не ротов скиле. Да, мотал. А как потом жлить, прямо? И тогда гулк, раком. Теп гарма уже подсидел. Ну как, маудинец, как там маудинец? What the fuck? Кур че тут ты? Jeigu nesimato, čia biškiant saulės nematau. Ar matys ar ne? Gal ar matys? Jis yra iš čia. Važiuojam. Labai diena. Hello. Maudėmės tenais. Vienu žodžiu, labai šaltas vanduo. Bet po to išlipus labai gera. Šaltas, labai banguotas. Prieš tai maudėmės kitoje vietoje buvo. Daug geriau. Nu, bet žiūrėsim, karočiai. Ieškosim dar geresnį vietą. Čia rojus, čia rojus. Rojus kampelis. Net ne sezonas, bet karšta labai. Tai gerai, jeigu sezonas būtų, mes iš jūs čia keptume. Jo, labai. Nebūtume tokie aktyvus, kaip dabar. Jo, dabar. Dabar aktyvumas visas. Keliuku einam atgal, link mašinas. Pasižiūrėsim, kur toliau. Mūsų nuvės. Bet tau bus kontento editiant. Nu jo, daug. Ir tau bus labai daug... Sunkumų padaryti, kad aš nustabėti rodyčiau visose kadruose. Teisingai tu sakai. Bet aš nekalbėčiau nesąmonių tokių kaip bet tokių va. Bet nebūtų daugiau niekur. We'll be right back.
veidą tu. Antrą kartą. Nelabai. Vienu žodžiu, sakau Davidui, varom į dar vieną paplūdimį. Sako, ai ne, varom į Lidlą. Tai va, mes varom į Lidlą. Geriau Lidlas negu paplūdimys. Jo, nes turbūt jau labai daug įspūdžių prisigaudim, tai kažkaip... Nes nusibodo valgyti po 30 eurų už vieną valgyti. Sakau, gal Lidlį rasim kažką pavalgyti normalesnį. Bet vietoj to, kad išnaudot mašiną į paplūdimį, kažkur nubažiuot kažkur kažkokias vietas pamatyti, sako, į Lidlą varom. Nes nėra normalių parduotuvių arti mūsų, geriau išnaudot mašiną pavalgyti normaliai. Tai va, atvažiuojam į Lidlą. Mes jeigu dabar apsipirksim gerai ant valgį, tai mumą mašiną atsipirks. Tai va, važiuojam.